Aš tik tai sakau, daryk taip, kad tikrai būtų sandaru. Ir rekomenduoju žmogui niekada nedėt apdailos medžiagų, kol nepatikrinai sandarumo. Nes sandarumas turi būti užtikrintas ir tada tik tai galima viską uždengti. Tai yra kaip paslėpti darbai. Jeigu sandarumo nėra, o jau uždėtos apdailinės medžiagos, vis tiek jas reikės nuimti. Tai yra žmogui katastrofa, tai yra labai didelės išlaidos ir svarbiausiai neplanuotos išlaidos.